Sveiki, aš esu Laima, dirbanti mobiliaja laiškininkė jau 2 metai, dirbu Molėtų rajone. Mobilus laiškininkas nuo paprasto skiriasi tuo, kad visas paslaugas atlieka kliento namuose ir klientui nereikia eiti į pašto skyrių. Užprenumeruojama yra ir spauda, įteikiamos registruotos ir paprastos siuntos, paimami išsiųsti siuntiniai, sumokamos pensijos. Nu, nedaug tų žmonių lankydavosi. Nes yra tikrai, kuriem sunku buvo pasiekti ir tą pašto skyrių. Jie vis viena turėjo važiuoti mašina ar ten kuo. O ne kiekvienas vairuoja, ne kiekvienas kaimo žmogus gali pasiekti tą ir kaime esantį paštą. Kada tapo mobiliais laiškininkais, kada išmokom naudoti su planšetėmis, tai dabar tiesiog, kaip pripratom, yra daug paprasčiau ir yra daug geriau. Ir klientai jau priprato, ir mums nebereikia nešiotis nei popierių, nieko. Planšetę paėmė, siuntą paėmė ir keliauji pas klientą. Siuntų pristatau labai įvairiai. Būna, kad ir iki 100 ir mažiau, kartais būna, kad ir visai nebūna. Kiekvienas, aišku, laukia siuntų, laukia laikraščio pasiskaityti, ypač to rajoninio. Kada žmogus sėdi visą savaitę vienas, vienintelis, jisai ten, sakykime, vienkiemi kažkur gyvena, pas jį neapsilanko ne vienas žmogus, kada atvažiuoja laiškininkas, tai jisai bendrauja, nežinau, kaip su šeimos nariu. Mes turim išklausyti apie jo vaikus, apie jo anūkus, apie visą kitą, nors mes ten ir nepažįstam. Tiesiog viskas puiku ir kaimo žmonėms. Ir laiškininkai liko patenkinti. Tikrai mobilus. Nu, aš kalbu už save, aišku, kad darbas palengvėjo tapus mobilia laiškininkė. Šiai dienai tikrai nebenorėčiau grįžti prie popierinio varianto.